Linkiu laimės. Labai daug linkėjimų. Daug džiaugsmo ir meilės. Gražių fejerverkų, daug laimės, daug dovanų, sveikatos ir džiaugsmo. Kad būtų laimingi metai. Gerų naujųjų metų ir šventų kalėdų. Laimės, sveikatos ir džiaugsmo. Kad jie būtų gražūs ir visiems patiktų. Geros draugystės, linksmų pamokų ir gerų pažymių. Laimės, meilės ir šilumos. Labai gražių švenčių. Labai gražių fejerverkų. Nuostabių gražių fejerverkų. Įspūdingų fejerverkų, didelių ir labai gražių. Kad jūsų širdėse įsižiebtų naujų metų žvakutė. Tik kad šiais metais būtų patys geriausi ir patys laimingiausi. Palinkėčiau gerų šventų kalėdų, naujųjų metų ir kad kiti metai būtų geresni už šios. Susikaupimo, noro mokytis, motyvacijos ir gerų prisiminimų. Nestresuoti, gerų pažymių, gerų mokslų, norų išsipildymo ir gero laiko. Gerų linksmų švenčių, gerų pažymių. Na, 12-okams, aišku, palinkėčiau kuo geriau išlaikyti egzaminus, nes pati esu tokia. Ir kuo geriau baigti mokyklą, o visiems kitiems, žinoma, sėkmės, laimės, džiaugsmo ir gerų metų. Nebijoti išsiskirti originaliomis idėjomis, kūrybinėmis, mokslinėmis, viskuom ir drąsiai eiti visur, kur tik įmanoma. Ateinančioms kartoms linkiu ir taip pat abiturientams, linkiu gerai išlaikyti egzaminus, visą laiką būti su nuotaika ir, nežinau, niekada neprarasti vilties. Daug mokytis, sunkiai dirbti ir pasiekti savo užsibrėžtų tikslų. Laida prasidėjo nuo sveikinimų jums, Kėdainių jaunime. Kėdainietis TV komanda nuoširdžiai tikisi, kad 2016 metais visi sveikinimai taps išsipildę. Mes savo ruožtu norime jums palinkėti aktyvių, įdomių bei kūrybingų metų. Nors daugelis dabar turbūt mielai prisimena naujųjų metų šventės akimirkas, mūsų pareiga priminti, kad naujieji metai atneša ne tik šventės. Deja, tokia yra ir realybė. Nauji metai atneša daug naujovių, ypatingai mokiniams. Bet juk jaunimui patinka naujovės. Nors nuolatinės švietimo sistemos staigmenėlės, kažin. Bet gal aš klystu? Paklausime abiturientų, ką jie mano apie ateinančias naujoves ir kaip jas vertina. Ar esi patenkinta pakeista egzaminų laikymo tvarka? Pačiais nuostatais tai ne, bet datas visai nieko. Egzaminų tvarka man nelabai patinka, bet ką darysi, teks prisitaikyti, nes viskas buvo jau paskelbta beveik paskutinę minutę ir paprieštarauti, manau, būtų labai sudėtinga. Na, nelabai iš tikrųjų, egzaminai yra per daug iškeliami viršut, nes ne jie vieni lemia ateitį. Todėl manau, kad panaikinimas egzaminų, apie kurie dabar yra kalbama ir svarstama, yra gera išeitis. Viskas gerai. Aš tai šiaip esu visai gan patenkinta ir ta prasme esu girdėjęs dabar, kad nori padaryti, kad apskritai egzaminų gali nebūti ir panašiai. Aš manau, kad šita tvarka yra pakankamai gera, nes jeigu nebūtų egzaminų, būtų tik kaupamieji balai, ta prasme nebūtų įvertinami žmonės, lygiavertiškai, ta prasme, nes mokiniai galėtų pasišypsoti mokytojams ir panašiai, ir tada tie vertinimai būtų netokie konkretūs tikslai. Kita vertus, tas kaupiamasis balas geriau, nes yra lengviau ruošiamas egzaminam, tu nelaikai visų egzaminų tuo pačiu metu, o dauguma išeina iš proto mokydamėsi tiem egzaminam, jeigu reikia išlaikyti 5-6 ir dar nori gerai, nes nemokama gauti, tai manau, kad kita vertus yra gerai. Oi, tikrai ne. Kodėl? Nes manau, kad tie pakeitimai tikrai nebus į naudą. Tai, kas buvo prieš porą metų, prieš metus laiko, manau, tikrai buvo geriau negu dabartinė tvarka. Patenkinta gal nesu labai, bet vis tiek nėra kito kelio, tai turėsiu prisitaikyti prie to. Tai tau patinka tvarkaraštis, kodėl? Pakankamai įsibaigs egzaminai, birželio 10 jau būsiu laisva ir tiesiog, nežinau, nebus apkrauta vasara. Kokių rezultatų sieksi kitais metais? Kitais metais bandysiu įstoti į Kauno technologijos universitetą ir sieti kažką statybą, medžio apdirbimas, kažkokių tokių. Pirma, daugiau mokytis, nes apleidau kažkiek mokslus. Gerai išlaikyti egzaminus, baigti mokyklą, aišku, įstoti. Daugiau mokytis, stengtis, kiek gali daugiau iš savęs įspausti. Pačių geriausių, kad būtų kuo geriau išlaikyti egzaminai ir įstočiau į norimą universitetą. Pačių aukščiausių. Labai aukštų. Nors daugelis mokinių ir skundžiasi Lietuvos švietimo sistema, bet visgi, Emilė, yra ir tokių, kurie sugeba pasiekti be galo puikių rezultatų. Taip, ir būtent tokius mokinius prieš pat šventės apdovanojo Kėdainių rajono savivaldybė. Jiems buvo padovanoti padėkos raštai, piniginės premijos ir netgi selfie stikai.
Jos pakalbins Povilas. Prieš šventes, artėjant naujiesiems metams, Kėdainių rajono gabiausi mokiniai buvo apdovanoti premijomis šiame garbių mokinių 2015 metų apdovanojimų renginyje. Einam pasižiūrėti. Iš tiesų bandžiau suskaičiuoti, kada buvo pirmieji tokie apdovanojimai pradėti, ar nominacijos galbūt teikti, reiškia, Kėdainių pas mus rajone, savivaldybei. Tai man kažkaip tai prisimena 97-98 metai. Tada buvo pirmą kartą nutarta, kad moksleivius, kurie pasiekė gerų aukštų rezultatų olimpiadose įvairiuose, būtų jie apdovanoti. Po to po truputį tai transformavosi ir kažkur tai nuo 2005 metų virto tokia šventė, kokia šiandien jau mes ją matom, su tokiais gražiu renginiu, su gražiais apdovanojimais, su gražiais žodžiais. Ir apie 1000 šiai dienai moksleivių jau yra nominantai geriausio moksleivio. Mokytojų apie 500. Tai tikrai yra didelis skaičius, tai yra mūsų turtas. Nors aš jauniems žmonėms visada sakau vieną dalyką. Norint būti sėkmingu, gabumai sudaro 10%. 90% tai yra darbas, dar kartą darbas. Tai aš norėčiau jauniems žmonėms ir palikėti, kad neužmirštų to. Tie pasiekia gyvenimą daugiausiai, kurie daug dirba ir siekia užsibrėžto tikslo. Labas, Karolina. Taigi, už ką esi apdovanojama? Esu apdovanota už fizikos olimpiados rajoninio turo 1 vietą. Už tai, kad Lietuvos jaunimo bokso turnyre užėmiau savo svorio kategoriją 1 vietą. Esu apdovanojamas už pasiekimus mokslo srityje, tai yra už ES gamtos mokslo olimpiadą sidabrą ir už chemijos respublikinės olimpiados bronzą. Mes esame apdovanojimus už meninę sritį, kadangi dalyvavome muzikos olimpiados vienoje kaip tai ir dalių, tai muzikos moksleivių kūrybinis konkursas. Ir kas būtent tave motyvavo siekti šioje srityje geriausių? Tai pirmiausia, fizika man pačiai yra labai įdomu, labai mokytojas mane skatina ir dar tokie renginiai ir tai, kad visada esi pastebimas tada, kai tu kažko pasieki, tai labai motyvuoja. Kažkaip man patinka mokytis, mėgstu chemiją kaip dalyką. Mokytojai, aišku, pirmiausia, nes jie pastebi mūsų talentus, paskatina dalyvauti tokiuose konkursuose, parašė jiems ir tada gauname rezultatus. Ir žinoma, mes tobulėjame, kadangi tai mums gali praversti ateityje. Turbūt tai, kad paskatinti savo tėvus, kad priversti juos didžiuotis manimi. Ar šie pasiekimai lems tavo ateities pasirinkimus? Greičiausiai taip, nes aš jau galvoju apie stojimą į tikslius mokslus arba į fiziką arba į chemiją. Urte, žinau, kad tu esi abiturientė. Ar žadi sieti ateitį su būtent šia menų sritimi? Mano svajonė yra įstoti Lietuvos muzikos ir teatro akademiją, tai dalis muzikos tenai yra tikrai dėstoma ir man tikrai pravers. Kėdainietis tavo komanda linki mokiniams siekti aukštumų regioninėse ir nacionalinėse konkursuose ir garsinti Kėdainių vardą. Ką tik džiaugiamės, kad mūsų miesto savivaldybė turi tokią gražią tradiciją – pamotyvuoti ir apdovanoti pačius gabiausius miesto mokinius. Na, o dabar pagirkime ją ir dar kartelį. Akivaizdu, kad gyvenam nuostabiame mieste, tikrai taip. Kviečiame prisiminti įvairiomis spalvomis nušvitusi Kėdainių senamiestį. Ir mums labai įdomu sužinoti, ką apie tai mano miestiečiai. Esu prie Kėdainių miesto kalėdinės eglutės. Mano nuomonė ji labai graži ir stilinga, o apšvietimas tiesiog mane nustebino. Tikiuosi, aš ne vienintelis esu šitaip nustebęs Kėdainių miesto senamiesčio papuošimu. Jums patinka šių metų mūsų kalėdų eglutė? Labai graži, tai patinka. O kuo būtent jinai įsiskiria jums? Na, kad to didelės snaigės labai gražiai atrodo. Pas mus nėra dar sniego, o čia bent jau ant eglutės tikrai labai gražu. Taip, man labai patinka šių metų eglutė, kaip ir anais metais, kaip ir manau bus ateityje. Jinai bus nuostabi tiesiog. Labai graži. O kuo būtent jinai tau graži? Man labai patinka tos snaigės baltos ir šiaip labai graži viršūnė.
Man labai jinai patinka. Apšvietimas senamiesčio visas tau sukelia kokią nuostabą. Visi matome, kad senamiestis yra iš tiesų nuostabus ir su tokiais apšvietimais iš tiesų jis pasidaro daug stebuklingesnis ir nuteikia gražesniam švenčių laikotarpiui. Mes atstovaujam Akademijos gimnazijos Kaštono skyrių ir grįžtame iš Kauno. Ten apžiūrėjome miesto eglę, pabuvojome Vilkolakio teatre, pažiūrėjome labai įspūdingą spektaklį. Vaikai tikrai sužavėti. Dabar grįždami į akademiją aplankėme Kėdainių miesto eglutę. Eglutė tikrai labai graži, įspūdinga. Džiaugiamės, kad Kėdainių mieste yra tokių kūrybingų žmonių, kurie tikrai pateikia tokius įdomius sumanymus. Visiems gražių švenčių. Gera prisiminti kalėdinį miestą, gražias gyventojų šypsenas, gera prisiminti viską, kas susijęs su šventėmis. O man truputėlį liūdna pagalvojęs, kad dažnai šventinis žmonių gerumas laikinas. Nors gal tai natūralu, visi sugrįžtam į rutiną, o joje tarsi ir pamirštam kalėdinius stebuklus. O mes neskubėkime pamiršti švenčių grožio, nepamirškime gerų darbų, prisiminkime juos, kurie lik virusas apsupa mus visus šventiniu laikotarpiu. Kėdainių Šviesiosios gimnazijos gimnazistai turi labai gražią tradiciją, tarsi išsipildymo akcija Kėdainių specialiosios mokyklos vaikams. Prisiminkime gerus darbus kartu su Kamile. Atvykome į Kėdainių specialiąją mokyklą, kurioje svečiuojasi Kėdainių Šviesiosios gimnazijos mokiniai. Ką čia veiks, mums papasakos jų prezidentė Gintarė. Šio renginio tikslas visų pirma yra mums būti turtingiems gerumu šviesiosios gimnazistams ir pasidalinti juos su kitais, tai yra specialios mokyklos mokiniais. Taip pat, aišku, mažinti jų atskirtį nuo kitų vaikų, kurie galbūt neturi negalios. Ir tiesiog prieš kalėdas visiems pabūti drauge, šiltai pažaisti, parodyti pasirodymus, tiesiog praskaidrinti vaikų nuotaiką prieš didžiąsias metų šventes. Žinome, kad šis renginys jums jau tapo tradicija, taigi kelintą kartą jau jisai vyksta. Jis vyksta nuo 2006 metų, tai yra jau pakankamai ilgą laiko tarpą ir nė vienų metų nesame praleidę, nes tai jau tapo, kaip ir minėjai, tradicija. Gimnazijos mokiniai nori prisidėti prie šitos akcijos? Iš tikrųjų, galiu pasidžiaugti, kad šiais metais mokiniai prisidėjo ypač noriai, sulaukime labai daug savanorių, tai yra apie 60, taip kad net ne visiems užteko realiai darbo. Tai kitą kartą pasitengsim ruoštis anksčiau ir padaryti dar didesnį, dar įspūdingesnį renginį šiems mokiniams. Kodėl šiandien čia esat? Čia su Šviesia gimnazija vykdom akciją ir atėjom koncertą padaryti specialiosios mokyklos mokiniams, vaikams. Taip pat buvo kalėdų senelis. Ar nesibaiminat fakto, kad čia bendrausite su specialiųjų poreikių turinčiais vaikais? Ne, nes tie vaikai yra tokie patys kaip ir mes, tiesiog jie turi sutrikimų ir jie dėl to tiesiog nėra kalti ir noris ir jam padaryti šventę. Ar tau patinka čia leisti laiką? Taip, labai. Taip, labai patinka. Kokius žaidimus žaidžiate? Lenktynės, estafetės. Ką tau reiškia kalėdos? Laukiam dovanų. Dovanos, kalėdų senelis. Su šventom? Kalėdom. Džiaugiamės, kad gimnazistams kalėdos tai ne tik dovanų metas, bet ir gerų darbų darimas. Kai kurios kalėdinės tradicijos tokios smagios ir gražios, kad gyvavo tiek mūsų tėvelių laikais ir tiek mūsų. Aš kalbu apie kalėdinis karnavalas. O mes įsitikinome, kad ši tradicija yra labai graži atvykę į Akademijos gimnaziją. Alio? Labas, Matai. Labas. Ką darai? Ai, nieko, su Agne lauką vaikštom. Ai, su Agne tu? Nenorite atvažiuoti į Akademijos karnavalą? Akademijai? Gerai, toj atvažiuojam. Gerai, laukiu. Iki. Skambina Brigita, sakė, Akademijoje vyksta karnavalas. Varom? Varom. Aš sakiau, kad atvažiuojam, jau tai varom. Gerai, varom. Sveiki. Tai greičiau mums vėluoja. Kur tu skubinai? Tai mes darėm karnavalą. Mes pasipačiam karnavalą. Tai kur tas karnavalas? Einam parodys, taigi laukiu jūsų. You're looking good. I'm gonna sing my song. It won't take long.
We're gonna do the twist and it goes like this. Come on, let's twist again, like we did last summer. Yeah, let's twist again, like we did last year. Do you remember when things were really humming? Yeah, let's twist again. Twist the time is here. Round and round and up and down we go again. Oh baby, make me know you love me so. And then twist again, like we did last summer. Come on, twist again, like we did last year. Twist. Who's that flying up there? Is it a bird? No! Is it a plane? No! Is it the twister? Tai metai iš eilės vyksta karnavalas jūsų gimnazijoje. Kiek prisimenu, tiek vyksta. Aš prieš 3 metus čia pradėjau mokintis. Vaidinom 60-uosius. Tai buvom 60-ųjų moteris ir mūsų berniukai buvo kaip ir gitaristai, tai truputį pašokom. Gal galite papasakoti, kokia yra šio karnavalo tema šiemetinė? Laikmetis. Laiko jo. Ką galėtumėte palinkėti naujųjų metų progą jaunimui? Linksmų švenčių. Tai kad gerai atvestų ir kiti metai būtų taip pat džiaugsmingi. What you say, brother? Oh, woman, don't treat me so mean. You mean so, woman, I've never seen. I guess if you said so, I'll never have to back the things and go. What you say? Come on, baby, listen, baby, don't treat me this way. I'll be back on my feet someday. Don't care if you do, 'cause understood you ain't got no money, you just ain't good. Well, I guess if you said so, I'll then have to pack my things and go. Yeah. Don't come back no more, no more, no more, no more. Yeah. Don't come back no more. What you say? Don't come back no more, no more, no more, no more. Don't come back no more. You must be joking. Don't come back. What you trying to do to me? Come back. Well, can't we talk it over? I thought we had a better understanding. Oh, baby, don't be so chilly. Kokie įdomus pasirodymai. Aha, kaip man čia patiko. O dabar sukamės. Sukamės. Mūsų laida praėjo taip greitai, kaip praėjo ir pačios gražiausios bei laukiamiausios metų šventės. Mes tikimės, kad šis pirmadienis jums nebuvo toks sunkus. Visgi mes prisiminėme pačias gražiausias šventinės akimirkas. Iki susitikimo kitoje laidoje. Iki.